tiesiog pasidalinti tokį nerimą, kurį turim su kolegomis, čia dailės mūsų procesas. Dėl, reiškia, tą akreditaciją, kaip suprantame, ne pagrindinės savivaldybės akredituoja. Ir kiek čia tas, aš nežinau, ar ministerijų, ar nežinau, ar ugdymo plėtotės centras, koks svoris yra, nes tiesiog bijom, kad nu, savivaldybės vis tiek yra svarbus tas, nu, politinė konjunktūra, vadinkim, ar kaip tam tikri tokie subjektyvūs dalykai, kurie, kaip čia pasakyti, gali būti nelabai objektyvų. Tai aš noriu pasakyti, kad mūsų dabar tam eksperimente yra susitarta, kad pačių teikėjų kaip organizacijų, kaip ar turi tam tikrą tinkamą kvalifikaciją tai daryti, atitikti, patikrina ir priima sprendimas savivaldybės. Tačiau pačių programų turinį ir tai, kas susijęs su vaikų ugdymo pačią programą, tai iš tiesų akredituoja ir vertina tikrai nesavivaldybių lygmens žmonės. Tai yra mes eksperimente subūrėm ir mūsų projekto darbuotojų grupę ir taip pat pakvietėm mūsų socialinius partnerius, įvairias asociacijas, įstaigas atstovaujančių žmonės, tas organizacijas ir iš tikrųjų pakvietėm tikimės ekspertus. Tai va būtent ir pabandėme, kad būtent tas programas siūlomas keturiose savivaldybėse vertintų ir ekspertuotų būtent ekspertai. Tai šiek tiek, nu, tokio, būtent nesavivaldybės lygmenyje. Ir jie net nežinojo, kas yra, taip, ta prasme, jie nebendravo, jie tik virtualiai matė programą, jie nebent iš kažkokių pavadinimų, bet iš esmės jie neturėjo kažkokio, kaip jūs sakot, va to, kad, nu, tai nebūtų ryšys, nebūtų žinomas žmogus, nežinomas, yra programa, jos aprašymas ir ekspertai turėjo ją įvertinti. Prašau, ar tai ten buvo, reiškia, specialistai, ar tiesiog visiškai pašaliniai žmonės, kurie psichologiją užsiima, arba pedagoginiais aspektais kažkokiais tai? Ar galima samdyti? Tie ekspertai. Paskui. Aš galiu pasakyti, ne pašaliniai žmonės, ir psichologai šitą kompaniją yra ne pašaliniai žmonės, iš tiesų. Yra čia kaip pašaliniai, ne pašaliniai. Programa, kuri yra paskelbiama, tai visų pirma yra dokumentas, kuris yra reikalingas vaikams pamatyti ir tėvams, pagal kurį jie pasirenka lankyti ar nelankyti šitą užsiėmimą. Vienas dalykas. Dabar antras dalykas – programos turinys, tai būtent tam skirtas. O visa metodinė dalis, tai tie, kurie gal jau matėt ar nematėt, forma pačią pildymo paraiškos, jį padaryti taip, kad patogu būtų internete pasirinkti tuos neformalio ugdymo principus, kuriuos mes užkoduojame programose. Iš pateiktų, nes naujus kažkokius sugalvoti, kiekvienam išradinėti, bet pasirinkti. Tai nėra klausimas, kad programa tai yra esminis įrodymas, kad tikrai sėkmingai vyksta užsiėmimai. Mes patys savo taip suformulavom klausimą. Ir starto etape padaryti labai sudėtingus reikalavimus ekspertinius, kad pusė tų programų, reiškia, galbūt sukritikuoti ir neįvertinti, mes manom, kad tai nėra išeitis. Tikslas yra tik tai atrinkta matyti, apie 20 programų buvo nepatvirtintų iš 300 metų. Taip, tai reiškia, kad ne visai visos, bet dalis jų nebuvo patvirtintos. O toliau, jeigu stebėti, konsultuoti, padėti išsiaiškinti, kas sekas, kas nesiseka, toks metodas pasirinktas. Aš tik noriu dar papildyti, kadangi šitame etape buvo teikiamos ir vertinamos tik neformalio ugdymo programos, tai todėl tie ekspertai surenkti, nesvarbu, kad tai meno, dailės, sporto srities, nevyriausybinių organizacijų ir skautų ar panašiai, tai jie nebuvo ir duodamas tos programos, pavyzdžiui, dailininkui dailės krypties, kadangi tai yra neformalio ugdymo, tai yra vaiko asmenybės kompetencijų ugdymo programos, tai jiems buvo išmaišytos, jie gavo visokių jų pamatyti. Sportininkas vertino labai įvairias programas ir būtent tai buvo tikslas, kad jie pabandytų, pažiūrėtų, mums pasakytų klaidas, kas yra negerai mūsų siūlomam šitoj metodikoje įvertinimo ir panašiai. Bet kitas etapas, antras etapas, tai jau ten pamatysime tų keturių savivaldybių formalo švietimo papildančių ugdymo programas, jom ir reikalavimai yra kiti ir tada pasižiūrėsim, kaip ten sekasi. Ir toliau svarstysim, ką daryti ateityje būtent su tų programų ekspertavimu. Ir dar vieną programą vertina 3 žmonės.